Mes esame garsiam, labai garsiam, labai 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 garsiam nacionaliniam parke Europos. Plitvička jezera nacionaliniam parke Kroatijoje. Čia labai daug žmonių, labai gražu, bet labai daug žmonių. Gražu ne veltui, gražu dėl to, kad tai yra labai įspūdinga geomorfologinė ir hidrologinė vieta, kurioje yra daug dolomitinių alienų, taip pat ir klinties, ir visa tai sąveikoja su vandeniu. Labai labai gražiai atrodo, dėl to pritraukia labai daug turistų ir mes patys netgi jaučiamės nebe kaip keliautojai, kaip turistai. Tačiau pamatyti labai verta ir labai vis tiek džiaugiamės, kad čia esame. Įspūdingą vietą mes aplankėme, bet jį tampa dar įspūdingesnė, kai pavyksta ją teisingai suprasti. O tam aš pasiėmiau šios vietovės topografinį žemėlapį ir jį skiriu į dvi skirtingas dalis. Pirmoji dalis yra aukštesnioji kalno dalis, kuri yra sudaryta iš dolomitinių alienų, kita yra iš klintinės alienos. Jos abi yra nuosėdinės, tačiau skirtumas yra toks, kad Koranos upė, štai čia, tiksliau čia būtų kalne jos ištakos, yra sudariusi savo kanjoną, kuris susidaro iš labai daug įvairiausių ežerų. Dolomitas yra šiek tiek kietesnė, mažiau vandenį pralaidi uoliena. Klintis tuo tarpu savyje praleidžia gerokai daugiau ir sugeria vandens, todėl visi šitie maži taškeliai žemėlapyje ir yra tas įspūdingiausias dalykas. Tai yra karstiniai reiškiniai įgriuvos, kuri vienas iš pavyzdžių yra tiesiai už manęs toje vietoje, kur ką tik ir pietavome. Įspūdinga vieta, labai verta dėmesio, tad kol kas mes ją pamatėme, paliekame, keliaujame toliau, o jums linkime smagaus apsilankymo, jeigu čia būsite.